Sveiki visi, esu Tadas, atstovauju Žaliai Baltą Vilnių, vieną iš Vilniaus Žalgirio fanų bendruomenę. Prieš pereinant prie esminės spaudos konferencijos idėjos apie fanų iniciatyvą, apie kurią papasakosim, tai norėčiau pasidžiaugti ir mūsų klubų, ir mūsų fanų bendruomenį svarbių įvykių, tai Žalgirio jaunimo pergalė prieš Vilnius Saints, 7-2 bendru rezultatu. Patekom į antrą etapą, padarėm istoriją ir dabar namuose turėsim legendinį Manchester United jaunimą. Tai tikrai didelis įvykis, mums fanam geras impulsas, manau, ir klubui. Tai tikimės pilno stadiono ir stipraus palaikymo jaunimui. O kartu šiandienas manim dar yra pietų ketvirtos atstovai Tomašas ir Ruslanas, pagrindinės Vilniaus Žalgirio fanų grupės ir taip pat klubo vadovė Vilma Venslovaitinė. Tai dabar norėčiau perduot žodį Ruslanui. Dėkui, Tadai. Sveiki visi, kolegos, bendražygiai, spaudos atstovai. Jo, kaip Tadas minėjo, mano vardas Ruslanas. Esu pietų keturi Žaliai Baltų bendruomenės atstovas. Jo, taip gavosi, kad gyvenimas susiklostė, kad 20 metų užsiimu palaikymu ir sirgu už Vilniaus Žalgirį. Kai buvo išplatinta spaudos pranešimė, pakalbėsim šiek tiek apie Žalgirio namus, sugražinimą Žalgirio namų. Bet norėčiau pradėti turbūt nuo istorijos. O visi turbūt žinot sovietmetis. Žalgiris pagrindinis pasipriešinimo simbolis, Žalgiris aplink save suvienyje tautą. Nepriklausomybė. Žalgiris iškovoja keletą titulų. 28 metai. Žalgiris ant bankroto slenkščio. Tik dėka kelių žmonių mes pabaigėm sezoną. 29 metai. Bankrotas. Žaliai Baltų iniciatyva, Žaliai Baltų sirgalių iniciatyva ir treneriui buvo atkurtas klubas Vilniaus miesto futbolo draugijos Žalgiris. Atsiprašau. 20 metai. Atgimimo metas. Į klubą ateina Vilma Venslovaitinė, Mindaugas Nikoličius. Čia yra vilties metai. Bet norėčiau dabar sustot trumpam. 29 metai. Noriu grįžti prie 29 metų. Praradome viską. Namus. Istoriją. Bazę. Logotipą. Viską. Šiaip norėtųsi padėkoti savo hebrai, vyresniems nariams. Jie viską darė, kad klubas išliktų, kad ta istorija tęstųsi. Ir dėkui jiems, kad jie nenuleido rankų. Sunku biškį kalbėti, nežinau, emocijos užvaldė. Dar tais laikais, 2009, 2008, net nebūčiau pagalvojęs, kad ateis tokie laikai, kad mes turėsim progą viską sugražinti. Istorija, spalvos. Gerai, akademija. Akademija. Buvau pasirašęs. Akademija. Tai čia dėka didelio ryšto, didelių pastangų. Nevėlti mes esam Žaliai Balti, mes niekada nenuleidžiam rankų. Kaip
Ką? Jo, jo, pratęsiu. Tai vienu žodžiu, sekantis žingsnis atgauti namus. Kaip mes tai darysim, turbūt perduosiu žodį Tadui, jisai tą viziją papasakos. Jo, dar papildysiu Ruslaną, kad tam susigražinimo keli grįžo titulai, grįžo Žalgirio šlovė, akademija prieš kelis metus grįžo ir iš esmės liko dar keli žingsniai, tai yra namai. Apie namus mes pradėjom galvoti vasarą. Pats išgirdau, kad stadionas visgi LFF nėra parduodamas, nors jau buvo viešoje erdvėje visur eskaluojama, kad jau jis yra parduotas. Ir viskas yra sutarta ir kai sužinau, kad tas neįvyko, o nacionalinis projektas, kaip visi matėm, pakybės buvo ir vis dar yra. Ir čia esminis buvo momentas, kur supratau, kad dabar yra metas veikti ir daryti žingsnius, kad šitas stadionas liktų Žalgiriui, nes klaustukų buvo daug, atsakymų mažai. Tai gal kaip dauguma matėt, kreipėmės į merą per socialinę mediją, per vieną, antrą, trečią kartą, šiaip netaip atsiliepė, nukeliavom pas jį. Džiaugiamės, kad po 10 metų užmezgėm tokį dialogą, kur tiek viena, tiek kita pusė pasikalbėjom ir išgirdom, bet kas kalbant apie stadioną, tai išgirdom daugiau ne negu taip. Savivaldybė mato nacionalinį stadioną, mes jo kaip fanų bendruomenė nematome, nelabai tikim, kaip norėtume matyti, bet nelabai tikim, nes kaip sakau, straipsnio apie nacionalinį stadioną šiai dieną yra daugiau nei pačių stadionų Lietuvoj. Tai šitoje vietoje išgirdom, sakykim, tokį labiau ne arba palaukit, bus nacionalinis. Aišku, uždavus klausimą, kaip Žalgiris bus tam stadione, konkretaus atsakymo neišgirdom, kažkaip bus. Tas šiek tiek irgi neramino, kad šitoje vietoje, kai atsiras tas stadionas, tada būsim pastumti į paraštės, o kaip matom Kauno atveju, tas ir vyksta, komerciniai renginiai ima viršų, tai šita baimė tik dabar dar ir stipresnė ir jinai neveltų buvo ir tada. Tai iš esmės su savivaldybe įsiskirstėm taip, kad palaukite ir panašiai. Tada Ruslanui kilo idėja, kad jeigu durys susidaro, tada lipkim per langą ir eikim pas tuos, kam priklauso tas pastatas. Tai atėjom pas federaciją ir čia jau šiek tiek išėjom su geresnėm nuotaikom, nes išgirdom iš federacijos esminį dalyką, kad stadionas tikrai liks futbolui, nebus čia nei komercinės paskirties pastatų, nebus čia ir kitų sportų, prioritetas yra futbolas, o kas mums kaip Žalgirio fanam esminis dalykas, ką išgirdom, kad LFF mato čia Žalgirį ir norėtų, kad Žalgiris turėtų namus ir visais įmanomais ištikliais padės, kad Žalgiris turėtų tuos namus. Nekalba apie kažkokias nuolaidas ar atidavimą nemokamai, labiau kalba apie sąlygų sudarimą, kad dalimis, su kažkokiu pradiniu, su kažkuo, kad tas garantas yra žodinis ir tai jau mums buvo didžiulė pergalė, kad dabar tiesiog reikia dėti kitus žingsnius. O tie kiti žingsniai natūraliai kažkaip pasiekė vieną vakarą sulaukus skambučio iš vieno verslo žmogaus, kad norėtume pasinaudoti nekilnojamo turto lengvatą ir paremt Žalgirį. Tai kažkaip tada visos gairės dar labiau nukrypo į tai, kad yra verslo, kas nori padėti, gal ne taip sakykim tiesiogiai, per ir lengvatą savo, bet yra galimybė ir iš to gimė idėja, kad reikia sugražinti Žalgiriui namus ir kviesti verslą prisijungti. Mes, kaip sakom, neprašom duoti pinigų, neprašom žmonių ar dar kažko, sakom, pasinaudokit lengvatą, padėkit mum ir šito vietoj kartu sukurkim taip, kad Žalgiris turėtų bazę, akademijai turėtų namų stadioną ir vėlgi pasikartosiu, kaip matėm tuo atveju, kas vyksta Kaune, tas noras turėti savo namus ir nebūt nuo nieko priklausomais ir ramiai žaisti ir nebūtų išstumtais į šoną, tik tais dar stiprėja. Tai šioje vietoje planuojame daryti akciją, sugražinkime stadioną Žalgiriui, būtent per tą, kaip sakau, meškerę, kurią davė savivaldybė, tai yra nekilnojamo turto lengvatą, per kurią verslas gali prisidėti prie sporto organizacijų rėmimo ir taip gauti mokestinę lengvatą savo. Tai turime grubiai lygiai mėnesį šiai akcijai ir labai intensyviai kreipsimės, eisim pas verslą šiuo klausimu, kad padėtų mums, kad surinktume, ko įmanoma, didesnę dalį, kad šioje vietoje būtų galima teorinę susitarimo su LFF dalį perkelti į jau praktinę. Ir šitoje vietoje norėčiau perduoti žodį Vilimai, Nuslavaitinį. Sveiki, gyvi. Jaučiuosi saugiausia moteris Vilniuje, turėdama tokį palaikymą. O jeigu rimtai, tai nuo pat atėjimo ir
pasitikėjimo gavimo iš sirgalių tais 2009 metais spalio mėnesį susitikime. Prisėmiau šitą garbę su didžiulė atsakomybė. Aišku, planas buvo per 10 metų sugražinti klubą į jo legendinę, jai priklausančią vietą, būti garsiausiu, būti geriausiu, su akademija. Tai užtruko šiek tiek ilgiau, bet priejus šiandien prie šito taško, kada mes esame taip arti, kad Žalgirio vaikai turėtų svajonę, tai esu pilna ryšto dėl to, kad tai yra labai realu. Visų pirma, viso šito istorijoje ir šito sniego gniuštės principo istorijoje noriu padėkoti miestui, miesto vadovams, merui už tai, kad remia Žalgirį, kad šitos tradicijos gilėja ir tikiuosi, kad jie mato tame atsipirkimą, nes nu, tie pinigai yra investuojami į Vilniaus ateitį. Ir Manchester United atvežimas jaunimo dėka dėl to, kad jie įgauna pasitikėjimą žaisdami ir treniruodamėsi su A komanda. Ir tai matosi rezultatuose. Todėl tai dar labiau įkvėpia, kad mes turim padaryti viską, kad jų svajonės taptų realybę. Mes visi esam nepatenkinti po nacionalinės rinktinės rungtynių, kad nėra rezultato, o jo ir nebus. Jeigu nebus sąlygų tų vaikų auginti. Reikia suprasti, kad futbolas nuo tam tikro amžiaus grupės turi būti treniruojamas pilnose matmenyse. Ketvirčiose mes tų vaikų neužauginsim juos treniruodami. Tai kviečiu visus, dėkodama federacijai, kad duoda šitą galimybę ir šitą šansą, kas man nepavyko 22 metais jos įkalbėti, o sirgaliam pavyko šiais metais. Tai suprantu, kad einam teisingu keliu ir liko labai nedaug. Labai nedaug tiesiog apsijungti Vilniaus miesto žmonėm, verslui, dėl vaikų, dėl ateities, dėl vilniečių ir Lietuvos futbolo ateities. Todėl, kad mes galim būti pikti, nepatenkinti ir nelaimingi, bet paklauskim savęs, o ką jūs padarė dėl futbolo? O ką jūs padarė dėl vilniečių? Tai šiandien su savivaldybės pagalba, su šita programa galima nuveikti labai daug. Kas yra namai? Mes visi žinom tai, kiekvienas asmeniškai, gyvendami savo šeimose. Žalgirio šeima yra didesnė. Šiemet turėjom progos priimti labai daug vaikų, bet sustabdėm priėmimą į akademiją tik dėl to, kad neturim kur jų treniruoti. Tai šito stadiono įsigijimas leistų padidinti akademijos gretas iki 700 iš karto. Todėl, kad būtų atlaisvintos vietos vaikų auginimui, treniravimui, čia persikeltų į profesionalumo orientuotos grupės. Ir šitas stadionas augintų futbolo kartą jaunuosius žalgiriečius, nes A komandai, jūs visi suprantate, reikia 2 valandų per dieną treniruočių. O po mokyklos visi Žalgirio namus. Mūsų planuose ir projektuose šitą pastatą paversti galbūt ateity kada nors ir internatu. Aš tikiu nacionaliniu stadionu. Aš nebejoju, kad jis yra būtinas pirmiausia vilniečiam, nes stadionas reikalingas ne komandai. Komanda šiandien dienai puikiai žaidžia ir čia. Bet tas stadionas reikalingas vilniečiai. Vilniečiai yra nusipelnę jį turėti lygiai taip pat ir turėti komfortą ateiti, žiūrėti tam tikrus renginius, susiburti ir jausti bendrumą. Ką minėjo Ruslanas, šitas klubas turi giliausias istorijas, tai yra nepriklausomybės šauklys. Ir šiandien dieną jisai turi turėti visą struktūrą, namus ir auginti kokybiškai žaidžiančius ir svajonę turinčius vaikus. Už tai mes apsijungę, kviečiam visus susivienyti, nes mes žinom, kad mes galim būti vieningi, kada turim tikslą. Tai rungtynėms su Manchesteriu skelbsim bilietų pardavimo akciją, kur bilietai ir bilietų surinktos pajamos bus skirtos stadiono įsigijimui. Kviečiam surinkti visą stadioną, palaikyti jaunimą, sudaryti jam atmosferą ir pasijausti futbolistais, kurie priema svečiuose tokią komandą. Reikia suprasti, kad Manchesterio komandos 19-mečiai, tai jau jie yra ten, šalia. Tai va, stebuklai daromi žmonių galvose pirmiausia, užgimus idėjai, o toliau mums visiems kartu apsijungus reikia ją įgyvendinti. Mes esam labai, labai, labai arti.
Todėl, kad šita lengvata tai reiškia, kad verslui tai praktiškai nieko nekainuoja. Tiesiog pasirinkimas. Aš pasirinku truputį biurokratijos ir jaučiu pasitenkinimą atsidūręs garbės lentoje, kad aš prisidėjau prie Žalgirio namų atkūrimo. Arba tiesiog nueiti paprasčiausiu keliu, nieko nedaryti. Tai aš tikiu, kad vilniečiai yra ambicingi žmonės, verslas priims pozityvius sprendimus orientuotus į Vilniaus ateitį. Nes šitas pastatas ir šita aikštė bus jaunimui. Nes dėl ko aš sakau, kad aš tikiu, kad bus nacionalinis. Jisai bus ir A komanda ten žais, o čia liks vaikam. Jų svajonėm, jų ateičiai futbole. O kol nacionalinio dar nebus, žaisim čia ir apie tos pačius namus dar pridedant detalės, bet mums tai yra labai svarbu, o mes norim, net sakom, jeigu tai taps tikrai realybė, net tas pačias kėdės pakeisim žaliom, nutapysim savo grafičius ir noris turėti, kad ir kokius namus, bet savo ir nežiūrėti ten Žalgirio administracijos darbuotojus tempiančius parungtynius stendus, nes čia sužais dar turi 4 komandos ir mėgėjai ir visi, tai noris turėti tuos namus, o mums fanam tai labai svarbu, kaip Vilmas sako, bus nacionalinių žaisim ten, noris, aišku, žais kuo moderniau ir kuo geriau, bet kol kas bent tos namus čia turėt norim. Tai tikrai kviečiam atslėp visus, kas myli Žalgirį, kas gal anksčiau lankės rungtynėse ir visa informacija bus paskelbta mūsų pietų ketvirtos Žaliai Balto Vilniaus ir Vilniaus Žalgirio Facebook platformose. Visą informaciją per lengvatą rasit, bus galima pasiskambinti, pasikonsultuoti, tai labai labai tikimės reakcijos, o prieš perinant gal prie klausimų dalies, tai labai labai tinkama dalis iš vienos iš pietų ketvirtos skanduočių šiam laikotarpiu, tai ją pacituosiu. Nors praeitis ir labai graži, prieš akis iššūkiai mums nauji. Tad suburkime visus, Vilniaus Žalgiris yra ir bus. Tai ačiū Jums ir tada turbūt perinam prie klausimų. Gal šiek tiek apie sąlygas galite patikslinti, tai jūs dalimis nusipirksite stadionus, klubas įsigys, ar ne taip suprantu, savivaldybė neprisideda. Duotuoju momentu, tai čia turėtų Tadas pakomentuoti, nes su Ruslanu jie buvo pas merą, bet šiaip mintis yra tai, kad stadionas bus įsigyjamas akademijai, dėl to, kad na, kaip ten bebūtų akademija yra pagrindinis naudotojas šito klubo, jinai yra sąlyginai komercinė struktūra, nes kas mėnesį, nu, ta prasme, yra lankymo tam tikras mokestis, bet natūralu, kad be klubo šitai bus neįmanoma. Mes irgi vertinam šitus dalykus, bet svarbiausias įvykis šios dienos yra tai, kad Lietuvos futbolo federacija, nu, natūralu, kad vertindama tą situaciją, kurioje yra atsidūrę jie irgi yra sąlyginiai benamiai, nu, tiesiog taip reikia nebijoti kalbėti tiesą. Atliepia į mūsų poreikį, todėl kad supranta, mes turim didžiausią akademiją ir turim, ko gero, vieną didžiausių potencialų dėl geografinės padėties, dėl mūsų gal ir požiūrio, nu, ta prasme, kad jie atliepia į sirgalių beldimąsi ir jie leis išsimokėti. Mes turim pateikti jam projektą per kiek metų. Ta prasme, jie atviri visiems mūsų pasiūlymam. Mes savo ruoštų norim išsimokėti kuo greičiau, bet natūralu, kad įsigijus akademijas, tai kainavo pakankamai daug. Tai per keletą metų mes pajėgus tą padaryti. Kol kas nenorim apie tai kalbėti, bet suma, nu, jinai yra natūralu, nėra maža. Jinai skambėjo erdvėje viešojoje, tai jinai ta. Aš gal dar atsakysiu tą dalį. Iš savivaldybės mintis, kad prioritetas nacionalinis buvo viso sutikimo, kad LFF stadionas nėra prioritetų sąraše ir pirmumas yra nacionalinis ir jeigu kažkas su juo neįvyktų, tada gal būtų jau žiūrima kitų variantų. Kaip suprantu, iš federacijos gavo tokį patikinimą, kad kitam verslui tikrai nebus svarbuota, jau orientuota į jūsų, nes gali didesnį statusą. Tai dabar yra priimtas vykdomojo sprendimas, kad įgaliotas federacijos prezidentas derėti su Žalgiriu ir mes pradedam savo darbus, darbą su teisininkais, su finansininkais.
aišku, viskas priklauso, jūs suprantat, Žalgirio pajamos tiesiogiai proporcingai susijusios su sportiniu rezultatu. Tai mes sugebėjom sugražinti skolas apie milijoną ir įsigyti akademiją per du metus, vieną kartą papuolę į grupes, o kitais metais turėjo tą patį čempionų kelią. Tai... Savivaldybė kalbėjo apie tai, kad jie nenori įsigyti šito stadiono, nes jį reikės renovuoti, remontuoti, jisai yra avarinės situacijos, jūs turėsit dar investuoti pinigų, tai kad jie nori, kaip jie nori įsigyti. Aš gal šitą papildysiu, aš dar... tiesiog iš savivaldybės, gal jūs metu. Aš pridėsiu, jis nėra avarinės būsenos, tai visų pirma, reikia suprasti, kad tai yra licenzijuotos veiklos objektas. Čia renkasi dideli būriai žmonių, jisai šiandien dienai atitinka tos reikalavimus, kad jame galėtų vykti renginiai. Į perspektyvą žiūrint, ta prasme, tam kontekste europiniam ir kokias bazės turi, aš jau nenoriu kalbėti apie Vokietiją, nes ten kiekvienas klubas turi 16 treniruočių aikščių, ta prasme, bazėse. Čia mes apie tai nekalbam. Adekvačiai vertinam situaciją. Tai pilnai to užtenka kokybinio ligmens, nes nu, natūralu, tu visko nepadarysi. Bet kai tu įsigysi, turėsi jau tą turtą savo balanse, yra projektai, yra fondai, tu gali ieškotis lėšų ir jį rekonstruoti dalimis. Nu, nebūtina jį dabar uždaryti, kad jį suremontuot. Daug matom pavyzdžių. Vieną tribūną remontuoja, kitą, trečią ir viskas padaroma daroma būdu. Namas statosi, plita šalia plytos. Taip. Jokios visiškai. Jokios. Tai čia gal dabar yra labiau klausimas, kaip visi žinot, kad yra konkursas dėl savivaldybės paramų klubam. Tai kaip žinom, kad bendra sporto parama yra didesnė. Didesnė, tai kažkiek mes bent kaip fanai tikimės, kad jeigu visas krepšelis išaugo ir Žalgirio ta dalis ūktels ir gal tai bus kažkokia irgi dalis, kur bus galima prisidėti. Bet šiaip tokios tiesioginės stadionai, tai jokios. Ir... Pone Vilmo, sakot, kad 2022 metais po to, ar tuo geru sezonu, jeigu jie nepavyko su LFF susitar dėl stadiono galbūt pardavimo, paminėjote jūs, kas konkrečiai nepavyko ir dėl ko nepavyko? Va ta idėja, kad duotų išsimokėti, nu vat ką dabar sirgaliams pasakė, gerai, darom šitą projektą. Tuo metu na, buvo paklausa. Nu, mes konkuravom. Buvo žmonės, kurie atėjo ir sako, mes duodam pinigus ir perkam dabar. O mūsų pasiūlymas, nu, tai buvo, kaip pasakyti, ir tai yra kosmosas, kad sporto klubas gali ateiti ir sakyti, duokit išsimokėtinai. Na šiaip, miestai stato tą infrastruktūrą ir duoda nemokamai naudotis. Todėl, kad tai yra bendruomenės centras, aplink kurį būrėsi labai daug miestiečių. Tai mes, nu, tarkim, suprantam, kad yra miesto prioritetas nacionalinis stadionas, viskas tvarkoj. Tai mes spaudžiamės ir reikia suprasti, kad tai bus mūsų biudžeto sąskaita. Šiandien ką mes darom? Mes kviečiam vienytis verslą dėl to, kad jisai gali nieko neprarasdamas labai daug prisidėti. Tai kodėlgi to nepadaryti? Aišku, reikia intencijos. Tai mes bandom prikelti vienytis verslą dėl to, kad... Jų įmonėse dirba miestiečiai, kurių vaikai auga. Tai yra karta, kurie ateis galbūt dirbti pas juos. Tai kodėl nepadaryti tai, kad jie ne prie kompiuterių sėdėtų, o turėtų svajonę. Sportuotų, sveikai gyventų ir turėtų savo asmeninius tikslus. Auktų kitokie žmonės. Tai aš manau, tai yra diena, kurioje Vilnius tampa vieningu, mąstančiu ir galvojančiu apie miesto ateitį. Taip, tai skamba filosofiškai, galbūt labai garsiai, bet iš tikrųjų mes taip gyvenam. Mes turim atsakingas gyvenimas, tai ir yra va, tai, ką, apie ką aš dabar kalbu. Mes tik tai daug žodžių naudojam, bet reikia pradėti daryti. Ir mūsų tada ateimas, va, Ruslanas atsimena tą susitikimą Vilniaus alaus namuose. Niekas manim netikėjo. Sakė, nesąmonė šneka, tai neįmanoma. Viskas padaroma darimo būdu.
Tiesiog reikia atsakingai dirbti. Nuosekliai atsakingai, kompetitingai dirbti. Ir viskas padaroma. Tai surinkti tą sumą, kurios reikia šitam stadionui, tai 25 įmonės turi pasakyti, darom. Tai jūs suvokėt, ant kiek tai yra menka. Bet ant kiek tai yra didinga, kas gali išvirsti rezultatą. Tai mes ir kviečiam, einam kartu. Mes nesakom, kad mes neprisidėsim, mes prisidėsim. Mes lygiai taip pat skaičiuojamės, kurioje vietoje išaugo išmokos su UEFA dabar. Naujam ciklui. Mes va tą, va, kas išaugo, dedam į šitą katiliuką. Mes sakom, mes tai galim padaryti. Dar susispaudžiam. Mes spaudėmės va tuos va, nuo 20 metų, tuos 4 metus. Daugiau negaliu susispausti, bet nes reikia rezultatą pasiekti. Jūs suprantat, kad kainos auga, viskas auga, niekas nepinga. Ir visame tame vis tiek aš išlaikau tas pačias išlaidas, nors kitos visos kyla, turiu omeny komandą. Bet mes taupom tam, kad vaikai turėtų kur gyventi ir dar. Grįžtant dar į tuos pačius 2022 metus su konferencijų lygos grupėm, kuomet apie klubo premijas labai čia plati visoje Lietuvoje diskusija buvo. Pats prisimenu, kalbėjau su jumis, jūs sakėt, kad yra du prioritetai, pirmiausiai akademija, o tada galbūt stadionas. Tai patikslinkit, tas galbūt stadionas neliko galimų lėšų dėl to, kad sąlygos buvo nepakankamos ar dėl kokių priežasčių. Jau tuo tada jo nepardavė tokiom sąlygom, tada nėjo kalba, o imant iš banko 30% nekilnojamo turto įsigijimui. O 30% nu, tuo metu buvo biški per daug. Dar trumpai grįžtant prie kitos temos, ko gero jūs šiek tiek užkabinot, vat, Sirgaliu norisi paklausti apie tuos pasisakymus apie Lietuvos rinktinę. Kur žais, nesvarbu, kur pralaimės, ar ne? Kokia pačių reakcija buvo, nes pasisakymas buvo labai stipriai nuskambėjęs? Ir ponia Vilma lygiai taip pat klausimas. Nepagarba, visiškai nepagarba futbolui, profesionalams ar panašiai, Sirgaliams nepagarba. Čia. Vienintelė nuomonė turbūt būtų. Gal kartais, žinot, yra tas senas pasakymas, geriau kartais patylėti, jeigu neturi ką pasakyti. Šitoje vietoje, nes toks pasakymas, mes šnekam apie žmonės, kurie atstovauja mūsų šalį, kurie turi trispalvę, turi vytę ant savo marškinėlį. Nesvarbu, kokiam tai yra lygiai, bet jie eina, kovoja, atiduoja save ir juos menkinti. Šitoje vietoje mano galva yra žema ir futbolo bendruomenė nemenkina muzikos pasaulio, dar kažkaip nežiūrim, kas kaip dainuoja, nusidainuoja, džiaugiamės tais koncertais ir mes nesam prieš juos, mes suprantam, kad esam maža šalis ir mums reikia tų visų renginių visko. Bet žeminti ir menkinti kitus, nu, nežinau, ar kad tai yra prioritetas, ar čia yra tiesiog bandymas savo PR-o pasidaryti ir tuos pačius koncertus pareklamuoti, vietoj to, kad vieningai ieškoti kelių, kaip ten sutilpti ir visiems ten būti, ir mums kaip futbolo bendruomeniai, Vyčio tribūnai, kurie stovavo rinktinę, padėti aukti, auginti tą naują faną, nes, kaip ir minėjau, stadiono atsiradimas Kaune buvo naujas impulsas rinktinės fanų bendruomeniai. Ir gal dabar nesirenka 15-10 tūkstančių, bet mes bendrą nuotaiką jaučiam, kad ten yra ženkliai geresnė dar prie dabartinės rinktinės rezultatų pastarųjų 2 metų. Tai mes taip suprantam, mes nekonkuruojam tiem bilietų pardavimais, bet mums irgi to stadioną reikia, nes yra teigiamas impulsas auginti naujas ir galiu jauno vaiką matant į rinktinę žaidžiančią pilnam stadione, o ne mūsų visą pagarbą Marijampolėje, kur jau žaista ir prieš 20 metų. Tai šioje vietoje tokie pasisakymai labai liūdina. Ir skaudu, kai skambu žmonių, kurie turi gan nemažą auditoriją bendroje visuomenėje. Tai šioje vietoje buvo diskutuota šiek tiek ir su tais pačiais žmonėm, bet mes ko norim, tai pagarbos, mes gerbiam jūs, mes gerbiam muzikos industriją, gerbkit ir mus, nes mes esam dar kelyje į visą atsigavimą ir viską, o konkurencija yra milžiniška. Aš tik pasitikrinau apie 5 milijonus, ar ne? Kurią išsimokėtų? Nu, biški mažiau. Tai geresnė sąlyga šiek tiek, ar ne? Kiek tas biški mažiau? Nesvarbu. Mūsų tikslas per šitą akciją surinkti milijoną. O jeigu nepavyks surinkto milijono, bus pasiekta klavietė, ar klubas galės su šito projektu judėti pats be verslo paramos? Sunkiai, bet mes judėsim. Ir klausimas dar gal sirgaliams, čia Tadui ir Ruslanui vis tiek dažniausiai tenka jums būti ten, kur dabar lyja virš galvos. Ar būtų iš karto galvojama apie
dengtos tribūnos įrengimą. Čia svajonė. Ne iš kart, bet minčių turim. Stogas yra svajonė šitoje vietoje ir aš ne kartą sakiau ir Vilmai ir Ruslanui šnekėjom, kad jeigu mes turėtume stogą virš galvos, tai mes galėtume kurti visai kitus dalykus jau šitam stadione. Kalbu apie bendruomenės kiekį, fanų kiekį. Nes tie vidurkiai, kai oras, kuris yra labai svarbus šitam stadione žmonėm, kai oras leidžia, čia tie skaičiai tikrai jau yra neblogi. Tai jeigu mes turėtume reguliariai visus metus stogą virš galvos, tai aš manau, mes tą bendruomenę labai greit pakilėtume. Ir visi matot, kas vyksta per europinės rungtynės, koks palaikymas, kiek žmonių sutraukia. Tai manau, bent pusę tiek ar du trečdalius esant stogui sutrauktume ir čia. Tai čia tokia svajonė, bet iki jos dar reikia dirbti. Pradžiai sakėm, bent kėdės pakeisti dalės. Šiandien pirmas žingsnis. Mes turim pakelti sąmonę žmonių, kad jie gali padaryti gražų, mažą, didelį stebuklą. Ir prisidėti prie to, būti to dalimi ir jaustis, kad tai yra jų miestas, tai yra jų komanda. Stengiuosi nelyginti sporto šakų ir nekonkuruoti nei su dainininkais, nei su kitais savo veiklų atstovais, bet mūsų tikslas yra per 3 metus surinkti akademiją skaitlingumu iki 3000. Tada, aš manau, miestas iš tikrųjų bus žaliai baltas. Ir šitam stadione mes susitiksim kada nors ir sakysim, atsimenam, kai buvom tam taške, kada mes tik svajojom. Šiandien ta svajonė jau labai arti tapti realybę, nes iš tikrųjų mes pradėjom teisinius kelius, nu, ta prasme, sutarčių rengimą ir taip toliau, bet tai įvyks, bet tai vyktų greičiau, kaip sakant. Jeigu prisijungtų verslas, kuris šiandien dienai nieko nepraranda ir gali prisidėti, tai stogas atsirastų labai greit. Dar klausimų. Dėkui jums. Dėkui. Dėkui. Rungtynės. Manchesteris atvažiuoja. Palaikyt vaikus. Trečiadienis bus.